Sveikučiai, sveikučiai. Šiandienis šalta, žinokit, velnioniška šalta. Nežinau, kas šiandien darus. Ne, na, daktautis danyka prito rudens iš pušiltūrų. Pasidarėm kavos, jau porėsi kebra su kabeliu. Beški, pastripsim, pasišildom ir einam vėl į lauką. Net mašinų suvedžiau, kad beški pašildom. Ne, liautis, kas į, grįn žmogšal. Skanės kabelis jau. Kaip gera. O, veins ir ontrus abocikovas būdukas. Marčiongai bežka, apšėlti irgi. Vyks trušiavim darba lintų. Reikia išsirinkinėti iš tų, kur buvom išmėti, lauk, žiūrėkit, kiek turėjom, kaip sak. Tokių lintų, kad rasdėjom visi šoną, dabar jau imsėm iš tų į pabaig, vis pjaustysėm į trumpus galus, nes nebe išeitės kitos. O teik štas, teik buvom išmėti lauk lintų atidėjai šonu, kap nekondicinis. O dabar teks jau ant snauduoti, dar išsipjaustyti kas iš šien. Ir jau likutis esame tapilongus visur. Kiek turėjom štą sveikų lintų, da žiaurė daug labą bausų skeldinėjais iš tikrųjų. Čia va to ekslens va pertrukusis su tokiom šakom, nu aš nežinau, tokių šiap turėtum. Kap ir nedėti, a ne? Kap jūs sakot, bahuriuko. Šitą va, tokį skylį lintuo. Čia suskėlus. Nugi, žmonės mok pinigus. Ai, žiek dai, galsvo vis pertrūkį šitą va keurą. Žmonės mok pinigus už keuras lents. Čia skylė, aš sutinku, kad čia ne A rūšis ir, bet kad ir B čia rūšis būtum, tai... O sak, čia buvo A, B rūšis. Nu, nežinau, ar čia galbūt B rūšis su tokiom šakom štas. O da, kiek mes tokių išpjaustėm, kiek į kur malks jau suėj. Tai da, turėjom kelis lents ir trūkstam kelių sveikų ilgų lintų. Nu, gal kažkap išsisuksėm. Būtų tuos keturis lentas buvusis dar sveikas. Būtum boj, nu kap tik, o dabar į kapį, žiauru. Jau prasidės, kap sak, burtai, bandysim išspausti, ką užtektų. Visai nedaugi te trūks, va čia sveikų lintų iki palongis, galų tai turėmės dar. Čia seinelį, kap ir baigti, tai veintą detalį belik tik tas neužkaltytinas. Nu žodžiu, kažkaip, gal kažkom padarysim. Paruošėmėjai darbai. Stakles į vietas. Let's go. O aš einu įsimatuoti dar jotukų reiks susimatuoti aplinko vesnam pakalimams apie longus. Žodžiu, varau skaičiauti, kiek čia dar reiktų metrų mums įsilenkti skardus. Nu ką, skardikės sumatuotos. Važiaus neužilgai iki stūkumus laiks. Padauti longus viską išlenktum. O dabar lieku dar iki lempyvis Milašaičių, tai reikia susakyti medienską padarytom pakalimam tokių brusiukų, 3 su posi, un 5, gal kuris įveito, nežinau, važiuom pasižiūrėsiu. Tai reikia apie 120 metrų, kad visur apsėti perimetrų pakalimus, nes tai buvo biškvės kas kitie padaryta. Vieno pusėje kapiriai studėti į makaroną, nu bet anei visi kreivi žodžiu, va tokie išsibangavim. Tai mes dailylėm štikrą, kad nešaudysėm un tokių štavo bangų, kas iš to, kad tu ten pašką, kas 70 cm išsilygini, bet kad vidurys vis toks susiraits ir tai nėra nei tiksla, ten kažkom galvoti, reikia važiuoti pasiimti lygios ir gražios medienas. Tai ton ir padarysim. Va, parsivežiau medienas, pasikeisti va tim šitas brusikom, nes dar reikia poveino į priseinas dėti, o čia tai baisia nelygus ir susiraiti vis, tai mes užsidėsim visur naujus. Pasimėjau, kaktėnis lintos naujos, nes šiaip per trumpas sudėtas. Irgi reiks pakeisti žodžiu. Tai automatiškai reiks jau naujas ir kaktas daryti to veito. Va šitie. Čia buvo vadai lylenčių ir nebėdai lylenčių. O čia mūsų makaroniukai parvežti suskaldi iš turėjai tokių lintų. 3,2 un 15, tai mums suskaldi po 5 štas.
bus pats gazas. Tai visom fasadom mediena atsistoja 600 eurų. Tai galima sakyti, kad šiandien lentelis bus užkaltas, kaip sako Veins projektas bus baigtas, fasadas padarytas. Liks pasidaryti tik tas pakalimus, susitvarkyti atgal lietaus sistemą ir dabaigti visus tus angokraščius. O lentučių tai kas lieka, tas lieka. Tai va, čia da tei susipjaustys, dar turėjom ten biškį tų galų. Žodžiu, praktiškai kasuojas viskas, ką priek atsargiai pjaustyti lentas ir galvoti, kur galins dar sunaudoti. Neįsimesti visus tokius galiukus dar pasileiktam, kaip aš jau minėjau prieš tai. Ir dar išanų viskas išsipjaustys. Būtų buvę, aišku, paprašiau, kad būtum lentelis buvus bež geresnis kokybis. Tik būt nereikiai žaistys ir terliuotys, kaip sak, būtum lėki daugiau sveikų lintų. Dabar turėjom malkų krūvą, iš katrūdą turėsim rinkti viskom. Kaip nežinau, dėl tos medienos iš tikrųjų tų termų lentėlį, tai čia gal ne A, B rūš, čia B, C, aš sakyčiau labiau rūš, gal pats užsakosiu, čia papsireikis, konus užsisakė, nes kad A, B, nu nelaba, tiesi nori tikėti, esam kalį tikrą A, B rūšį lentėlių, buvo geresnį kokybį, o čia man labiau panašiau į B, C. Nes tie paėmus, kai tik fasads yra nepilna 150 kvadratų, o lentėlių buvo užsakyta 160 kvadratų ir čia neišmetų slungų aš dar šneku. Ir turėjom tom kontūrėm, kaip sakė, jau renkam netgi tam paskutiniam šitą gabaliuką užkalti lents, kad tik tas užtektą. Nu, tai 12 kvadratų buvo pliusą uždėta ir dar su trūkumas, taip sakykėm. O dabar biškį nušliauškėm iki kaimynų ir pažiūrėkėm, prašė apkalti pirtelį. Su cedraldai lilintiem, tai jam pasižiūrėti, kas čia per du pirtelį. O, kokį gražuolį prieš mūsų akis pirtelį. Čia ir užkaltas medinis lentelis. Bet aš kaip suprantu, anas nori pakeisti visas, nes jos susiraičiusios, pablukusios. Tai vat, ateities naus projekts mūsų. Kažkada reiks padaryti. Turim tokį pirtį. Gal ir graži pirtelį visai. Sugalvoju tik tas apkalti su cedraltai. Čia dar reiks jaučiu ir numontauti šalin visas tas medinis lentelis. Ir tada tik tas montauti ant viršaus naujas. Vaizdelis. Gal į niek, prudėlį šalipas, viskas. Bet čia daug ankalynų, daug lungų, daug durų. Kvadratų nėr daug. O kampų daug. Kap išsilenkus tuos terasinis lentas, kap laivs, ensa, čia išblokėjo, ištrėši beiškį, o kap gražiai judu vis fasadas, įdomia kažį, o čia pelių pragraužta bus, kertė visa, plėvelis nebėr, va ta keura šveitas, cokulėnis palongis įkios neuždėta, o va ta teisė pamatą padėta, jo. Nematau, jokios plėvels neužčiuop aukščiau, ką būtum lygiai lyg su pamat. Jo, štas ir lygiai lyg su pamat nupjaut, o vata vėl padėt umbetoninį pamatok. Ir visur tiek pat, ir padaryta. Kas šito kertį daros čia? Ruberoids, va kapį, padaryta kaip. Čia viskas išdegus, ta vis plėvelį. Ventiliacinis tarps ir padarytas, bet ta pačia padaryta visiška netvarkinga, ne? Va, kaip mes čia turim gražiai. Nu, žodžiu. Ir vėl reikalų kontūra. Čia tas gavelys startė prasikešis. Aš tai čia sakyčiau, dadėti geriau vatos. Ir išstorinti veiną lygį viskon. Seins reiks te pat aplyginti, nes matos, kai susiraičiai susibangavusis. Koks gražis lentas, mažu minutėm sukaltų, beveik nematau mum. Tai va, sekasi mums, galiu sakyti, kas sekas. Čia gera, tai tokiai projektą, kad ir netoliai nunumų, tai mum koks, nu, 9 minučių atvažiauti iki darbą. Teik į toną objektą, teik čia būtum, sakau, iki 10 minučių trunko atvažiauti, tai žiauria gera, iš tikrųjų, kad nereik niekur toliai plaktis. Beškia, ar zinka tokiai būn kankalyną.
Bet, ką aš sakau, tas kelionių laiks atperk visą tokį darbą, kai jį pripat, kad nereik važiuoti kažkur į Klaipėdą, da kažkur toliau, kai Kretingą ar dar. Ir žodžiu, liuks, gal sakyti, liuks. Reikės derinti kainą morodus ir čiupti šitą projektą, paversti jį gražuoliu. Prieš kelis metus ten buvom padarę va tonto namą, fasadą su cedralu. Taip pat teka, ką padirbom. Prašo, kad dabar čia padarytumėm. Nu, užteko lentų. Da turėjom vieną tokį gabaliuką su skilutėm biškutį. Ten dar vienas toks biški žiauriesnis, bet iš tų dviejų kažkon sukomponausiam. Ir tikra, ką užteks ten ir šlonga, kad uždėtumėm ir uždarytumėm iki gal tonceino. Valio! Ir bus projektukas, sakykim, jau einantis visai pabaigą. Berekės, kaip minėjau, čia susitvarkyti prie lungų. O prie langų atrodys kažkaip pataip. Žodžiu, bus įdėta lintelė. Suvesiam irgi, kad būtų siūlis veinuoda. Tai vat, bus pimt. Čia įsidės toks metalinis lungstinuks jutuks, kad turėtumėm kur veids pastumdyti biškį lintelį pareguliauti. Ir čia vėl padarysim prie priekiaus. Kaip čia parodyti, nu vat, su tokiu tarpuk, sakykim, vėl per 3 mm tarpuk. Ir visur bur aplinko longą. Ir manau, atrodys visai simpatiškai ir gražu. Ir štai, kiek visko rodžiau, tiepi neparodžiau, kaip vidinį kampą mes padarom. Tai kad neliektų čia tų keurymių, kaip susiglaut dvi lintutis, mes į kertelį iššaunam va tokį štapikiok pagal lentelį storį. Jeigu lentelį dviejų, tai ton štapiką darom dviejų centimetrų, daun dviejų pasidarom. Na, aš šiada biškį prisitrauks tos lentelis, kad prisišaudys, prisisuks ir susyves tas kams lygi, nes dabar va dar biškį nus šitie jud, gali pastumdyti, nu šias sūkištis tik tas tier ir nėra pritvirtins. Ir gausias gražus vidinis kams, kad nedaryti jokių skardinių lungstinių į tokį siaurus, nes tad iš ves lentelis maža beleikt ir labai sunkia būtų sukešti, veina įkėt. Tai mes tokį medinį pagaliuk, va teik, čia turėm vidiniam kampį pasidarį. Teik, turėm čia vidiniam kampį pasidarį, va su tokį pačiu štapiku. Ir atrodo visai gražus vidinis kampas. O jau kas lieka, tas lieka. Iš tų bandysiam galų prisirinkti apie longus. Aišku, bus kažkiek trūkoms, aš jau matau, kad trūks. Bet užsisakysim dar lentučių. Čia viskas įtvarko, kaip sak, viskas ir suderinti, dėl to nieks nepergyvenam, kad trūkst. Ir dasisakysim tokių pačių lintų, tik nežinau, per kiek laiką nas sugebės atgabenti. Galbūt, kad mes bandysim pasidaryti visus viršutinius longus po pirmą, kad nebereikėtų stalažų ir tada lėstys į apačią. Ir kad jau galėtumėm, kaip sako, pačio bele kada gaus lintelis, tiesiog atvažiuoti, paimti ir ant sumontauti, nes vis tik dirbsim čia visai netoliai vėl šalia, dar biškį arčiau numų turėm vieną objektok. Tai manau, bus visiškai fantastika, tai nusitrauksim kokį plėvelį, nusiardys togą, susigrebistausiam, per tuon laiką gal atvažiaus čia lintelis, susimontausiam čia pilongus visko iki gal ir bus pum, jėga. O šiaip vizuolė labai gera, atrodo iš tikrųjų rezultats. Moniai patink, tenkina rezultatas, namėlis pasikeiti kardinaliai, ką patrodi prieš tai ir ką patrodo dabar. Aišku, dar čia nėra sudėtos lietaus sistemas sumontauts, ten dar ekskardos gamintojai pasigaminti, trapecinį uždėti irgi. Biški perdarinėti tas kaktas čia, ten viršau persidaryti vėl reks nusiimti lietaus sistemą šalin ir bus fantastika. Nebėra kuo daugį be pafilmuoti jau tam objektui, nes vis tas pats per tom pat iš tikrųjų kartuojas tas lintučių kalėms. Visko neišrodžiau, prieš tai visus tus mazgus gal ir negerai padariau, nes dabar nebėra kuo normalia pafilmuoti jums. Va, o šiandien jaučiu, man darba bus beveik apibaigti, po peitų nes važiau pasiimti vaku, o žmona darbi, tai teks biškį pabūti manai su vaikais. Pratkė grįžį dar dasimuš, ten vėl lentelį viršų įsidės, užsisuks visą fasadą. Nu, aš gal dar nuvažiuos paskui pas kardininkų susirinkti skardus jau kartu vakas, nes turėtum būti išlenkis, sakė, iki vakarą turėtų padaryti. Tai pusėm pasiruoši, kaip sak, visą apdailą apie longus ir pakalimus. Tai va, šiam kartu teik draugą ir kam patieka, būtina paspaudom laiką,
užprenumeronam kanalą, jeigu dar iki šiol to nepadarys. Ir gali parekomenduoti mums pažiūrėti savo draugams. Tai va, spaudu jum dešinį ir iki.